aš Albert nesakysiu, man šiam 2 metai ir mano gyvenimo moto yra no regrets. Aš esu Kazlauskas, Mantas Kazlauskas ir aš atvažiavau, aš esu kilęs iš Baibėriškių kaimo ir ten baigiau savo gyvenimo mokyklą. O, brylas, koks puikus brylo taimingas. Esu Monika, bet anksčiau mane vadino Monica ir aš esu, žinot, kaip būna kristalo mergaitės, žiauri man patinka, žiauri geri dalykai ir rekomenduoju. Ką mėgstate veikti laisvalaikį? Nu, tai aš laisvalaikį leidžiu ramiai, mėgstu ramiai veikti viską. Kartais einu pačiešint panikiui klubą, kartais kačialką. Меня зовут Валера, я несу из этого кема smoke weed, mask, как Вена Дена, арикитей и ранее мела. Как проледуете свой юнистр? Рами? Jei taip, kaip leidžiate laiką su jais? Nekenčiu vaikų, visiškai nemėgsiu, man labai jie nepatinka. Senelis, pažaisti! O, tu rūpite, mažas, nelabotas vaikas! Jau ir vaikintis, eik iš čia! Šiuš! Nemėgsiu tavęs nieko! Ar turite anūkų? Jei taip, kaip leidžiate laiką su jais? Taip, turiu daug anūkų, man patinka jie. Vaikystį mėgau šėlti. Palikite daiktą iš jaunystės, kurį labai branginate. Čia tikriausiai būtų šita koža. Aš nusipirkau ją 16 metais. Turi kišenį daug, turi daug visokių kietų mygtukų. Kaip šia laikiniai vaikai sako, čia labai cool. Aš labai branginu kontas, tai yra pats geriausias dalykas. Pirkau pas pačiai žymiausią šamanę, tai yra labai brangus dalykas. Ir žinot ką, aš jums išbursiu ateitį. Na, tai tikriausiai turėtų būti mano laistytuvas. Štais, aš labai didžiuojas ir... Mano dargos man daug reiškia. Ačiū, kad žiūrėjau.